Gerai gyti pergalę, bet labai dramatiška. Kas nutiko rungtynėse, jau pabaigoje paleido tą turėtą tokį pranašumą? Nutiko, tai pradėjom rungtynės neblogai, kaip ir susikrovėm tą persvarą. Puolime tikrai atrodo neblogai žaidėm, bet gynybai nuo pat pradžių kažkaip nesutvarkėm ir pametėm antroji pusė, ypatingai koncentraciją ten, kur reikėdavo tiesiog sustavėti kažkur, kažkas užvėluodavo ten. Nu, nežinau, tiesiog labai gynybai prastai lošėm ir aišku, pergalė yra pergalė, bet vienintelis tas teigiamas dalykas, kad tą tašką iškovojom, bet daugiau pozityvo jokio nelabai yra. Artur Žagars ir Bradley Davison kartu surinko 46 taškus. Kokios tos esminės galbūt buvo problemos ginantis prieš šį duetą ir apskritai visoje jūsų toj gynybinėse schemose? Tai manau, pirmiausia, tiesiog nesilaikėm tų susitarimų gynybai, kur bandyti nukirsti stipresias pusės, nes ten, kur turėdavom eiti iš to prasme sek žmogų, eiti iš viršaus, mes ten sugalvodavom eiti per apačią kažkur, tai ten neišsikeis, ten gynybą kitą taikė, tai tiesiog, manau, gal koncentracijos tas klaidos ir leidom jiems žaisti ir kaip kažkas įsižaidžia, tai jau tada sunku stabdyti gaunasi. Trečios rungtynės su Kėdainiais visos buvo tikrai labai sunkios rytui. Kokias galbūt tos priežastys, ar tai specifinė komanda kažkokia, kad vis taip taškas taškas žaidžiama, ar yra kažkokių kitų priežasčių, ar tai labiau noro ir nusiteikimo klausimas? Sunku pasakyti, jeigu žinotumėm atsakymą, manau, tikrai tokių varžybų nebūtų, to labiau vis tiek po dviejų pralaimėjimų į trečias varžybos tikrai ateitumėm, manau, rezultatas turėtų būti kitoks, vis tiek galvoju, kad esam geresnio lygio komanda, o to priežastis, nu, kaip sakiau, koncentracija, kažkur pametam galvas, kažkur galbūt ne pagal planą sužaidžiam ir taip ir gaunas, kad tokias varžybos ir turim. Vilniaus ryto pica jau prekyboje. Paragauk juos visuose Brooklyn Brothers restoranuose Vilniuje arba užsisakyk tiesiai į namus.